Labadiena, labadiena. Nauji deina. Tešlins tas pats. Muliugų dar ir prašau atvažiuoti muliugų. Ja, sipsas. Žinot, konversų galvoj. Čia biškį yra pas mumis skersputys, žinot. Biškį toks skersputys. Nėra ten medžių daug, reikės užsisodinti kuomet nors. Tai kavištėlis, būdamas laukia, norėtų pasikavuoti kažkur. Arba, pavyzdžiui, kokį kiaušį padėti. Mes čia turim seną būdą. Va, bus višto namelis laukia. Nu, jėzau, tas ir aš negaliu. Tik, nu, dabar reikia kelti. Nes vins nepakelia, reikia mutriškas. A ne, tėtuk? Pakelmės, nepakelmės, tai reikia sunkti. Ar rimtė, tokia sunkiai ir... Nu, reikia... Ne, lengviau traukti. O, gal tau Was you to do to do to do? Eik, eik. Kam čia esat? Perkeliam keliuką. Stumsiam toliau. Ну давай, давай. Лик посматуть, ну как, давай, давай. Аж норит сруба вирти. Ну ты как мне давай, я не знаю. Ну ты как это делаешь. Ну ты тут обаче по головок, вот тогда ты его рик все китен посекрись, верь? А, гражулиндас. И то, ну, рут, если гражулин, да и то, не трогай с демейся, зуйкел, йо-йо, йо-йо, котя, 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 котя.
I was you. Na, peita jau. Ateik, ateik, brangusis, ateik. Sakėjai, dėjai spiną. Kudėm neužsirakint? Žioplytė, mokinkės. Na. Na, na. O, va, viskas. O kodėl reikia kelti viršų? O todėl, nauja sistema čia tokia. Paaiškink man, blondinį. Atsirakinti. Pakelti viršų reikia? Jau, čiukšt. Aš jau žadėjau sakyti, kad idėjai spynai ir jį negera. Lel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 
Labą dienėlę. Ketvirtadienis. Liko dvi dienėlės, iki vyrai išvažiavėm. Tai žinok, tik kažkap ne iki filmavimų dabar. Kun tik nužliumbėjau ger pusmėlį. Biški metos. Nes... Nu, užknis. Užknis. Ir sunkia vis laiką atsisveikinti. Tai nežinau, kuomet jūs čia dabar video besulauksit. Koks čia tas nutiks būsdas, sak, laba vakščiau, laba tos stipris blogas bangas, tai gal irgi daveik, žinot. Nes tikrai laba, nu, pat ryt atsikėlė, o tokį jautrį ir kosmosus. Как добрый на плечи. А Jezus Marija. Ar atlaikys šitas balkis? O putį, kur čia dar tas mūsų tėvs? Žodžiu, labą rytą. Šiandien nutikai biškai gerėtis. O gutį palaukėsi murzins. Einam nusivalyti kūjį. Tai virs, kad matot, keičia duris ir aišku pasilieka paskutinė dieną. Nu, negi darysi normaliai, tik grįžis. Juk reikia būtų daugiau stresą, drukas nors neišės, biškai pasinervuoti. A ne. Mes laikot žmogus manytė pasidar. Nu, žiūrėk. Čia tos garsiosios duris, a ne? Čia tos mano išrinktas. Nu, per katras vos neišsiskyrėm. Bet dabar jau pripratau prie tų plastikinių durų, tai nėte bloga nuos. Tai va. A Jezu, dabar vėl gali susigraudinti, nes pagalvojau, kad čia paskutinį dienėlį, kada virsinu mūsų. Einu, pataisysiu, kad jis pusryčių, kur jis ten pjaun. Ir nežinau, jas ir aš gal ku nors pasikrapštyti šalia pazysti. Jokauju. Tiesiog būsim šiandien. Nu, kokias klausykit šaltis. A, palikom longėlį jau. Būsą nimšta visiems hana. Jo, tiems hana. Virst užsiprašė. Ai. Užsiprašė kiaušinių. Čia geriau nusiskynus. Tai galvoju, da pomidoriukų tu pačiu. Nu gaila, vaikai mano, nu. Nesužiūrėjau. Paprikas dar. O! Va. Jis gražis. Netgi atėpsius yra į tėmislio krapų. Tėjus patruškas pašalus, bet juk patruškas. Nežinėjau taip labą. Žodžiu, jasninki. Reikaliuką čia su jumis. Varom. Palaukite. Kokie garsai. Vis truoba dreba, atrodo, kad nugriaus truoba virs. Nu va. Beveik duris jau veito, ne? Kokie akiniai geri. Bet bus gera, bus eisa, o koridorė. Taip.
spips? Ką? Kodėl spips? Kreivai pasakyti. Aš sakau, kad kreivai. Oi, oi. Aš slėku. Pasiimti vakuliukų. Anksčiau. Jėza, koks vėjas, kaip šalta. Ir atsikėlus te patruoti, kad nuotaikiai geresnė negu vakar. Bet jau nuverkiau posmėlį. Kažką apžiaurio sudėtinga šį kartą. Nežinau, matyt, reik žiūrėti, iškuoti. Prašyti vėl sunieną, kad nuvežtų, nes abe parvairaus, jeigu čia man prasidės tūk žlumbėms, kap. Ui, kap vakar, kap šiandien. Nu, labas sunkia, labas sunkia. Tiek gera, kad jis dviejau. Tik viskas paprasčiau, lengviau. Nu, esu maistin žaltys, kad nam dabar būtina rėkda tus 2-3 metus pabūdėl tos pensijas. Aišku, gera galvo, kaip sak, nesvarbo, sulauks, nesulauks, bet bent jau bus kažkoks garantuotas dalyks. Na, žodžiu, važiau į vakuliukų. Košmars. Žiūrėkit, kas daros. Ainas, o tai kap čia dabar? Čia gal dar nieks nematė, čia net negalė važiuoti. Kur čia dabar reik daryti? Aš bijau viriton. Pois, nu. Aik tu savo, kul dabar. Ne, kur varaitėsi. Nebijok, reiškia biškai patraukti. Kur čia reik pranešti, aš nežinau. Sėdėk mažut mašinai gerai. Opa. Jė. Nu tai rūpsiu gal. Ak, važiuoti. Nu, šakis. Niekai nepavyks, ką? Niekai nepavyks, ne? Ne, sargi. Žiūrė. O, matai kaip tas? Nu. Aš bandžiau kelti, nepavyko. Nu, va, kur reiškia virs. Neapspėjot, nu. Čia mūsų konti iki nukreitis. Kam čia reik paskombinti? Niekam. A, niekam, ne? Supratau. Nu, šakis gerai, kada girdi. Ne, neungalvos vyra apsvardys biškį. Gers. Pašaruoju, einu toliau, noriu parodyti. Kap dabar durėlis, kaip šiais koridoris palėti, biškį keistokai, žinot. Nu, čia pas mūsų visada atrodžia aurus bardaks, nes nu, nėra veids, kap kur susidėti. Tai čia labai norėtumės žaliuzėlį kokiu nors. Čia diena naktis, kap biškį. Ką nebūtite baisiai šviesi. Nu, ir dabar, kadangi čia pas mūsų yra dviejų galų suoba, tai, nu, jiems būdavo perčia. Tai, kas da sutvarkys, nes... Oho. Čia galės susinešti, biškai bus eitas. Žodžiu, čia... Sneigs tiesiog kresda į... Oho, čia tai išplūvė, ne? Mes iš tos pusės varom, matyt. Sėdės, vėlis bus gerai. Gerai bus, ne? Sušalis, ne? Ne, normaliai. Sėdės, neištis. Oho. Žodžiu, čia būdo pilna sneigė. Antik į keurą viskas, antik. Tai biški. Žeima. Dieve, kaip ir žinokit, sunku. Kažkoks košmaras. Galvoj, kur čia.
čia išnešti. Ten, jeigu padarysim tu ant kardurių biškai, jau nebebūs tu sneigti, galės jau tik susukis išsinešti, kad čia tvarkingiau atrodytų, nes... Nes, pats matot, kaip yra. Uff, siaubas. Žiaurų siaubas, žinokit. Zara, palikau kaliušis. Mažut, aš nežinau. Paklausti, ačiū, kad parneštų atsuktuvo pasakyti. Gerai, pasakysiu. Žodžiu, tie parsivilkom iš senoje virtuvėnė. Ką, mažut? Padarykos mašiną, gerai? Gerai. Čia vienas pintėlė. Čia galės dar ir batus susidėti, čia įdėjo vadas dar sako, konsipon perkė. Gersnis ir... Nu, gal nebeisneikščia, nes per to labai eidau. Ir dar vieną, kiek atlaisvės mano virtuvė. Vytas, nes ta vien didelis pintėlė biškį mažukai, žinot, šeimininkis kaip ir. Ir bus biškį namuose tvarkingiau. Labai džiaugus, bet susidėlius. Nes man, kad bus daugiau jėgų, nu čia ir savo biškį prisidėjau. Ir... Žiaurė, fainė. Labai džiaugiuosi. Nes nėra umžina, kur pasidėti. Kur tas man virš atranko. Kažau, kažku. Nu, va, neriukai, paskutėjim tau vakarienį. Nu. Viskas vaikiai, tėtis ir tu jau švarą. Ne, švarą pasmergu. Pasmergu į švarą, ne. Valgyk, dukrytė, valgyk. Su peinu. Vakarienį. Labas rytas. Tai va, paskutinis mūsų rytelis. Žiūrėkia atsikėlė. Reikėjai mėguoti, vaikučiai. Ne. Ne, lagaminukus. Ir... Vyrėlis, va, koks laimingas išvažiavot. Koks laimingas. Vaizdėsiu. Vakar atsigulį, sakė, Jėza, kaip aš pavargau to Lietuvų būdams. Na, zuikis. Pavarga girdė. Tai va. Kojam laukam. On su nieną atvažiaus pasiimti. Ir viskas, iki kalėdų nesimatysim. Anksčiau. Ką? Anksčiau. Nu, bet nu, vis tai gruodžio mėnesį begrįšim. Nu, padėti pakuotų. Padėk, esu pakuotų. Esu pakuotų, jau. Ai, tada ta, ne. Nu, tai davai, imk padažų dar. Grybų būtinai. Va, labai skanus grybai. Šiai su kuo, tai mišrainė? Mišrainė, jo, su karštom bulvėm galiu valgyti. Taip, nu, padažas mėgsti į vidų. Ką čia tau dar? O vynės gal vieną. Bet tau tu papas, jam drabužių kokį nieką nesidės. Yra duona, visokių reikalės. Nu, duona pirmiau, nu. Nu, žodžiu. Ei, patyti pakauti yra. Paprašyk jaunimą, kad nuvežt. Turi būti iš 8, po 8, 17, dar ar manie. Žiūrė. Tai kad nepavėlautom į... Kur Saimons? Va, jau sto. Atvažiavo? Nu, kiemre. Pagaliau. Baužiai jūs. Man didžioji. Didžioji. Nu, parašiai grįžiu, gerai? Jo. O ten galvoj, gal kas jo mašina? Eik, išsiaiškink. Ai, ne. Dar jis nėra. Ai. Ten ir rūkai, atėsiu.
žmonėms. Vėlė jam panėdėk. Nu va, viskas. Toks tada tas video šį kartą bus. Išvažiavo vaikučiai viskas. Grįždama prieš kalėdas. Nu. Einu atotiems video. Gražos savaitgalį.